Renata Vitman, diena dabar rasieščia mūsų goščia. Jis šiandien Naglis Puteikis, posonas Eims frakcijai, Nesrėšonai, buvęs konservatistas. Diena dabar, lavas rytas. Sveiki. Povlas Gilis sako, kad Grybauskaitė lošia pokerį, o gal ir rusišką ruletę. Kaip Jūs vertinate, prezidentės, paskutinius pareiškimus apie Rusiją? Jeigu kas nors nori kovoti su Rusija arba... Gindama savo nacionalinę svertybę, savo nacionalinį identitetą, tas turi sėkti estų pavyzdžių ir Lenkijos pavyzdžių, ir stiprinti savo kariuomenę, ir stiprinti demokratiją savo valstybę, ir kovoti su korupcija. Nes ne vienas garso zūsinių apžvalgininkas sakė, kad valstybės stiprybė, ypač jeigu kaiminas yra galėsivus, yra skaidrumas valdymo, demokratija ir kišinių nebuvimas. Lietuva yra labiausiai korumpuota valstybė Europos Sąjunga ir prezidentė užuot kovojusi su tuo, su kišininkavimu, jinai turi visus svertus, jinai skiria prokurorą. Generalinė specialių tyrimų tarnybos vadovo, saugumo vadovo. Jis vietoj šitos kovo su korupcija, jis žodžiais kariauja su Rusija. Ir to, aišku, smogė didžiulį smūgį Lietuvos ekonomikai. Bet iš kitos pusės yra ir tokių nuomonė, kad kažkas turi pasakyti tiesą atvirai apie Rusiją, kokia jinai yra. Ir prezidentė tarptautiniai bendruomeniai gavo daug pliusų dabar, nes apie Lietuvą yra kalbama. Ne mano. Prezidentė taip? yra pirmiausia užsienio politikos vykdytoje ir prezidentė negali šitai pelektis, prezidentė turi būti diplomatė. Aš įsivaizduoju, kas darosi užsienio reikalų ministerijos darbuotojų ir ministro galvoje, kai jie išgirdo šitokį prezidentės pareiškimą, jie turėjo rautis plaukos nuo galvos. Kodėl? Taip negalima, čia nediplomatiška. Bet jie irgi panašiai kalba. Čia yra nediplomatiška. Čia, kaip čia pasakius, užuot kovojus už savo valstybę, yra kovojama žodžiai su svetima valstybė arba kovojama su skulptūromis ant žalio atėjimo. Žodžių su manimo prezidentės kalbėjimo stilius. Čia netitinka net Lietuvos nacionalinius interesus? Čia yra huliganiškas elgesys. Valstybės tarnybai atstovaujant žmonės ir Lietuvą ir valstybę negalima elgtis huliganiškai. Ir kaip. Prezident... Nemandagu, tai yra įžūlu. Poliganiškai ar tiesiog prezidentė kalba, kaip kai kurie taip sako, kad, Et... kaip politologai arba kaip matatoriai kai kurie. Toks kalbėjimas, to ne, toks kalbėjimas yra kiks mažai. Tarptautiniuose santykiuose toks kalbėjimas yra kiks mažai. Tai palaukite, reiškia e, Sirijos islamo e, e, tė, m, valstybė, reiškia e, Sirijos ir Levanto valstybė, ne, e, kurie apjausto galvas civiliams ir, ir, ir Sirijos lakūnams viešai prieš televizijos ekranus demonstruoja, jinai jų nepavadino terroristinė valstybė, o, ne, o Rusija vadina teroristinę valstybę. Ar, ar kaip čia, čia, čia yra absurdas? Neteisingai sudėti akcentai. Taip, aš suprantu, Rusija yra agresyvi ir, nori, ir nori, kaip sakant, nori, kad mes vykdytumėm iš dalies jos valią, bet tam reikia priešintis ne keiksmažodžiais, tam reikia priešintis veiksmais. Kur yra ginklai Lietuvos savanoriam, jeigu kas nors Lietuvos užpultų? Kuriam sandelyje yra padėti? Estijos gyventojai vyrai žino, Suomijos gyventojai vyrai žino, Lietuvos gyventojai vyrai nieko nežino, nes visų pirma tų ginklų nėra. Prezidentė yra vyriausia ginkluotų pajėgų vadovė. Mėniau tai, fursetams no. generolams, mažiau generolų. Lietuvoje yra dešimt generolų mm. ir anegdotas. Vienam, vienam tūkstančiui lietuvo gyventojų tenka daugiausia generolų Europos Sąjungoje. Tai vad prezidentė turi užsimti šituo, o ne keiksmaždį susirūpinti. Ką jis gali būti naudingas? Rusijai? Kuo? Kuo jisai gali? Prezidentės elgesys, erzinant Rusiją, yra labai naudingas Rusijai, nes suteikė moralinį pagrindą sustabdyti Lietuvos vežėjus ant sienos. Bet Kyrgylas vakar pas mus buvo čia studijoje ir sakė, kad dėl to labiausiai kenčia būtent Kaliningrados ryties gyventoje, kadangi ne. Aš buvau tarbiniai jas, kariuomeniai, ne... ištvermingiausi žmonės, tai yra rusai, antroji vietoje Baltarusiai, trečioji vietoje Ukrainiečiai ir tik tai ketvirtoji vietoje yra Lietuvai, Latvijai ir Estai. Taip, rusai yra ištvermingesnių už mus, jie yra jokingos tos mūsų. Kas, aš pritariu sankcijom, aš nepritariu Krymą užėmimui, aš pritariu sankcijai, aš manau, kad reikia elgtis kaip esti Latviją ir Lenkiją, reikia stiprinti valstybę, kovot su korupcija, Na. stiprinti ekonomiką, rūpinti žmonėms, jų gailėtis, mažinti turtinę neligybę, tai bus geriausia kova nuo agresyvių kaimininių. Nes jeigu yra agresyvi kaiminiai, tai pirmiausia remsis nepatenkintais žmonėmis. Jeigu Lietuvoje eilinis policininkas, bibliotekininkas, muziejininkas gauna tūkstantį su viršų, Ir iš to negali pragyventi du vaikus turinti šeima. Tokie žmonės visada bus už agresiją iš svetimos valstybės, nes savi politikai yra žiauresni negu užsienio agresijos. Gerai, prie prie praeškimų mes grįžkime. Ar jūs manot, kad tokie praeškimai prezidentės nepadina mūsų šalies saugumą arba padina nesaugumą? Tai be abejo, kad sumažina saugumą, nes smūgis Rusija įveda sankcijas, šiuo atveju neleidžia mūsų vežėjų, tūkstančiai žmonių lieka be darbo vietų. Bet tų sankcijų buvo ir prieš, pare... anksčiau, ne Kas dabar. Ne, dabar maždaug. A, jeigu, ir dėl blo, ir blokado buvo. Jeigu aš būčiau Putinas anksčiau. po tokios prezidentės kalbos, aš pakelčiau ragelių, paskambinčiau Rusijos muitinės ir pasienio tarnybą ir pasakyčiau, jeigu įvažiuos nors viena lietuviška mašina per artimiausią mėnesį, Jūs nedirbsit už vienos minutės po to, kai jinai važiuos. O kaip jos nevažiuos? Ar ne jūsų... Putinas tai padarė? Niekiek nebejoju. Tai mes... Aš... Kuo baigsis šitas žodžių karas, kai ne... ilgai tęsiasi mūsų darbas? Smūgių Lietuvos ekonomikai ir Lietuvos valstybės politinio elito, padlaižiavimo prezidentiai, girimų jo šito elgesio ir, ir visai kokiu tokio... O kodėl, kodėl būtent yra tokių girimų ir taip toliau? Todėl, kad mūsų Lietuvos politinės elitas už atrūpinęs žmonėm laido užpakalį aukščiau stojantiems ir galingesnėms žmonėms. Vienas JAV politikos veteranų sakė, kad Rusija žaidžia šachmatais, o JAV pokerį. Kuo žaidžia Lietuva šitoje situacijoje, kaip manot? O, Lietuva šiuo atveju, Lietuvos vadovai tiesiog vaili. Niekoje nežaidžia, nei, nieko nemoko nei pokerio, nei bryžo, nei šachmatų, nei, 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 nei aškioje. Jie tiesiog yra kvaili. Tai šitai elgtis negalima. Tai yra labai neatsakinga, tai yra vaikiška, tai nėra ne, tai nesubrendęs elgesys. Užuot dirbusi svarbius darbus, kurie priklauso valstybės vadovam, yra užsijimama demagogija, žodžiai skariaujama su kažkuo, šokinėjama prieš, prieš žymiai stipresnius dalykus ir, ir žodžiu, vietoj pagrindinių pareigų atlikimo užsijimama žodžių. Prasidėjo tie sunkumai, pradėjo dar anksčiau, negu prezidentas pasakė. Aš to žodžiu, pradėjo anksčiau. Ne, šitas labai kietas transporto blokavimas, lietuviško transporto blokavimas. Visai gal pakėtėjo, bet ne visai. Ne, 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 nieko panašaus. Tai reiškia, dabar paprasčiausiai mašina, jeigu nori važiuoti į Kaliningradą, ten mažiausiai turi stovėti 2 valandas, tai turi būti lengvoja mašina ir tai dar nėra garantijos, kad jinai važiuos. Šito nieko panašaus nebuvo. Lengvos ne, mašinos bet, yra blokuojamos. Jo, bet tai, prieš tai buvo sunkvežimiai ir tai buvo simboliniai paspaudimai. Tai pažiūrėt, reaguos, kaip, tai yra, tai Aš ne kiek nebėjau, kad Putinas paprasčiausiai žmogiška prasme įsiūta. Prasme, kaip jinai ilgai tęsis dabar? Ar gal, galima atsukti viską? Ne, nebe galima. Ką dabar gali daryti ne, mūsų valdžia? Ne, visokių šansų nebėra, kadangi gribiau skaityti, išrinko milžinišką persvara, o Lietuvos politinis elitas yra pasiruošęs pritarti bet kokiems jūsų. Jeigu ne paskelbtų karą Rusijai, nebejoju, kad liberalų, konservatorių, socialdemokratų frakcijų vadovai pradėtų ploti ir džiaugtis ir sakyti, taip, einam į karą, bet patys į karą neįto. Beje, Lietuvos politikų vaikai Lietuvos kariamniai netarnau. Latvija pareiškė, kad neketina teikti Ukrainai karinės pagalbos, tik humanitarinė, tuo tarpu Lietuva pažadėjo ir karinę, tą pasakė prezidentė, būdama Kijevė, e, vyšėdama su oficialiu vizitu. Ar pasielgė gerai? Ne, ne, neteisinga, todėl kad Lietuva yra maža valstybė, jinai gali, gali veikti, jinai gali ir turi veikti tik tai kartu su ES ir NATO. Jokių pavienius iššūkimų čia būti negali. Tai atsiprašau, yra juokinga. Kuo baigsis šitas visas smūgis Lietuvos, Lietuvos ekonomikai? O kuo baigsis smūgis Lietuvos ekonomikai? Hmm. Šiaip lietuviai, kadangi ketvirtų vietoj pagal šitvarmingumą mano stebėjimas, lietuviai iškers, ištvers. Iš, iš, ištvers bet kokias gribaus keitės, sakysime, veiksmus ir bet kokias ekonominius sunkumus. Ne, ne tiek ištveria, dar ir šitos ištvers. Mhm. Keičiam temą, sėmas valstybės biudžetą gražino patobulinti. Kas kur čia jums nepatiko šiame biudžetio? Didžiausia turtinė neligybė, Euro, viena didžiausia turtinė neligybė Europos Sąjungoje. Jame taip vėl užkoduotas atlyginimų didėjimas teisėjams, Lietuvos politikams, Seimo nariam ir aukščiausiai nomenklatūriniai gretinėlė, o biblioteknikams, muziejininkams, socialiniam darbuotojam, policininkam, gaisrininkam, kaip visada, restainios kilė. Ir tai jau tapo po konstitucinio teismo garsiojo sprendimo, kurio buvo padidintos algos teisėjams ir politikams, tai tapo Lietuvos konstitucinė norma. Turtinės neligybės stiprinimas tapo konstitucinė norma. Šitai normai vadovauja prezidentė, nes jinai nevetauja. O toks buvo sprendimas vis tik reikės? E, taip, bet kaip... prezidentė sprendimas tai. Konstitucinio teismo sprendimas, kurį gyvendino Seimas. Seimas įgyvendino įstatymą, prezidentė įgaliu vietoj, bet nevetauja. E, e, nes konstitucinio teismo sprendime nebuvo datos. Konstitucinės teismas priemė sprendimą, kad reikia jiems teisėjams padidinti sugražintanas didžiulės algas ir sugražinti jas taip pat ir, ir politikams. Nepasakyta, taip? kada teismas galėjo pasakyti, gražinsime per 11 metų šitą sistemą. Bet teismas galėjo priimti dar vieną dalyką, pažiūrės progresinius mokesčius, o daugiausiai uždirbantėm valstybės tarnautėm. Seimo nario auga, auga vidutinė yra 7,5-8 tūkstančiai. Prašau, tegu moka progresinius mokesčius 40 procentų, kas daugiau negu 5 tūkstančiai litų. Visi bus patenkinti. Argi ne toks pats biudžetas yra jau, jau daugelį metų. Tik tai skiriasi tik tuo, kad, pavyzdžiui, krašto apsaugo dabar daugiau pinigų skiriama. Taip, kitų metų biudžetui. Ir prie konservatorių buvo toks biudžetas, nedaug kas skiriasi. E, valstybės tarnautojų skaičius Lietuvoje per 20 metų nuolat. Daugą, nežiūrint, ką bešnekėtų socialdemokratai su konservatoriais vienas kitą be keisdami, o, o reiškia, gyventojų skaičius mažėja, valstybės tarnautų skaičius didėja, nu, tai yra absurdas. Kitų metų biudžetą, kaip sakiau, bus daugiau krašto apsaugai. Pritariu. Pritariu, iš kokių gal žinote, iš kokių lėšų kam bus mažiau, kad galėtum skirti daugiau? Jeigu Seimas nuspręstų Konstitucinio teismo sprendimą dėl augų padidinimo Seimo nariam ir teisėm atidėti, pavyzdžiui, penkeri metam, tai kiekvienais metais būtų galima sutaupyti po 150 milijonų, 5 ar 150, beveik per šešiaris metus beveik milijardas lytų. Štai aš siūlau kraštą apsaugą finansuoti iš elito neteisytų augų pasididinimo. Tai, tai gal, būtų žmogiška tiesa. Tai įsindė. gal jūs ir įstatymo projektą pasiūlysite, o ne tik žodžiais. Po dviejų metų, kai turėsiu didelio frakcijo sejame, ne tik at pasiūlysiu, bet ir pasiūlysiu. O dabar negali, gal, gal bus rėmėjų ir dabar? Nor, Norint įstatymų projekto, ta prasme, čia kaip, kaip prezidentė žodžiai su Rusija kariauja užuot, užuotus jiems rimtais dalykais. Kai turi kelias tik tai sąjungininkus, teikti tokia patais, sakysim, būtų laiko, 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 Ir kai buvo balsavimas dėl Seimonarių algų padinimų, jūs balsavote prieš. Aš balsavo ne prieš? tik, kad prieš. Aš dar raginau po balsavimo Tevinę sąjungą, kadangi jinai balsavo prieš atsisakyti. Aš buvau datometų dar frakcijos narys, sakau, atsisakykim to pusantro tūkstančio, kurį mums pridėjo nuo sausio pirmos. Grąžinkim į biudžetą arba atiduokim labdaros fondam. Tai iš manęs išsityčiojo Seimas, bet Seimonarių nemaža dauguma. Man, nemaža dalis iš manęs įsityčio. Tai mane... Ačiū, taip... kad ne, nemažai, nemažai Seimanorių ir, ir skiria tuos pinigus pusantrų tūkstančių labdarai. Neatsiprašau, šiuo atveju būsiu egoistiškas ir pasipūtęs ir pasakysiu, tegul man nors vienas pakeli ranką į Seimanorių, kuris taip daro, o aš vienintelis taip daro. Kiekvieną mėnesį Lenkų rinkimo akcija, akcija sako, kad frakcija taip daro. Norėčiau darėjau... pamatyti. Norėčiau pamatyti pavidimų. Ar jūs, jūs ne, netikit? Ne, aš netikiu, aš norėčiau pamatyti pavidimų. Ar jūs dar turite savo pavidimų? Taip, Taip, aš viską darau griežtai. Okay, Kokį labdarą jūs duodate? Dažniausiai jūs duodu bedu turgui. Dažniausiai. Bet duodu ir konkrečiam žmogui. Tik vieną mėnesį jūs skiriate. Taip, vieną mėnesį. Pusantrų tūkstančių. Taip. Na, tiesa, iš jų. Kelias normas skiriau Ukrainos kariuomeniai, benzinių pjuklų nupirkau, nes jiem reikėjo, prašė Ochmanas, kuris čia koordinavo paramą, kariuomeniai reikėjo apkasam, statyti medienos, tą medieną reikėjo pjausti, aš nupirkau du benzinius pjuklus. Pirmieji stojimo į eurozoną metai bus Lietuvai sunkus, kaip jūs prognozuojate? Turint tokį supuvusi politinį egoistiškai nusteikusį elitą, labai sunkus. Bus sankčiau nevesti ir latviai. Tuo, kad mūsų elitas naudosis, grops, voks, kombinuos, sukčiaus, didins savo augas ir nesirūpins mažiau uždirbantiems žmonėm, nesirūpins tiem, kuriems iš tikrųjų reikia pagalbos. Jis galit negazdinti. Ne, ne, tai lietuviai kantrus. Išsirinkot šitas tris partijas, didžiausias liberalus, konservatorius, socialdemokratas. Išsirinkot, išsidės, išsirinkot gribaus skaitę. Nu, va, kaip sakant, štai jums dovanėlė, žinot, patys išsirinkot. Iš tikrųjų, labai didelė parama turi visuomenį, jūs žinote. Teisingai. Ar čia, čia ką visuomenė kvaila? Kuo brangiau Lietuva skolinosi, tuo gribaus skaitė daugiau a, aškina, mokama už virsybės ver, vartybinius popierius. Gribaus skaitė buvo naudingas, pas brangiausias skolimas. Piliečiai iš tai žinojo vis tiek, jie išrinko. Ir su tokia didelė parama, kad jos reitingai yra visą laiką labai dideli. Ką tai reiškia? E, tai mūsų, buvo, kad visų... jie išrinko todėl, kad Lietuvos politinis elitas pasinaudojo Rusijos propagandos pavyzdžio ir netgi kai kuriems atžvilgiais propagandos prasme, dezinformacijos prasme pa, pa, pralenkė Rusijos valstybinės televizijos. Žmonės apmelavo ir šitą mėlę dalyvavo. Gribau skaitės komanda, konservatoriai, socialistai, liberalai. Žmonės ne, ne, sugeva atskirti melą nuo tiesos televizijos. Tokie... Yra televizija yra mirtinas ginklas net ir Amerikoje. Jis ir Rusija, ir Lietuva yra Amerikoje mirtinas ginklas. Per televiziją, per pagrindinius portalus buvo, pažiūrėkit, grybų skaitė buvo 7 kartų per dieną visur, visose žiniasklaidos priemonėse. Tai, tai reiškia, Amerikoje, Anglijoje ir Kanadoje pasakytų, kad tai yra neligybė lyginant su kitais kandidatais. Bet Lietuvoje visi tyli, politologai tyli, žurnalistai tyli, žurnalistų sąjunga tyli. Žurnalistai pas mus yra paversti vergais, jie yra darbdavių įkaitai. Jo algos taip pat kaip ir bibliotekininkų ir, ir eilinių policininkų. Kas bus naujojo Vilnius tai. mero? Puteikis. Tai galbūt įveiks antram turę arba Arturą Zoką, arba Damasėvis. Žinau, kad šiandien dar kaip dada tos, bet jau žinau, kad bus meras. Na, nu, šitaip smarkiai klausinėjimas. Zinatvilyje nusprendžia apsispręsti vačiu momentu ir atiduoda šitai laidai. Kokia konkurencija e, didesnė kam? Tomaševskiai ar Zokui? Abiem. Ačiū Jums už pokalbį. Mūsų gosti Vilna Glis pateikė pasilnasiems frakcijonės žvirbą.